Martynai, kaip tu jautiesi Utenos komandoje? Ar esi patenkintas sąlygomis? Taip, viskas yra gerai, visos sąlygos yra tikrai puikios. Neturiu prie ko priskabinti, komanda gera, rezultatai geri kol kas ir tikrai viskas yra gerai. Kokia yra dabartinė Juventus komanda tavo akimis? Kuo ji išskirtinė? Išskirtinė, kad, nežinau, stipri rūbinė iš tikrųjų, kas nuo ko viskas ir prasideda, manau, kad tose komandose, kurios laimė ir tikrai gerai sutariam, aišku, būna viskui pykčio aikšteliai, bet tas yra gerai, kad aikšteliai viskas ir lieka aikšteliai, o į rūbinę to nenešam ir manau, kad tai yra vienas iš pagrindinių dalykų, kad tikrai stiprus kolektyvas. Tau 32, jeigu neklystu, yra daug pavyzdžių, kai krepšininkai stengiasi kuo ilgiau pratęsti karjerą, žinai, ištempti kiek įmanoma ilgiau. Esi numatęs, kada norėtum baigti karjerą? Aš buvau galvojęs, kad apie 35 kažkur taip plius minus, bet paskutinius porą sezonų galvojau, kad netgi gal anksčiau, o šiemet galvoju, kad vėl grįžau apie 35, tai tai va ir balansuoju ties tuo skaičiu. Legionieriaus karjerą pradėjai Olympiakose, pradėjai būdamas 23, koks tada buvai? Nu, ta prasme, tau atrodė, kad čia kelio pradžia, tada, ar ta atrodė aukščiausias taškas, žinai? Ne, tada atrodė, kad esu jaunas, gaunu šansą ir aišku, man dabar yra realiai 9 metais daugiau, tai supranti, kad tada galvoji daug ką ne taip, ne viską supratai ir, sakykim, buvo ir tų klaidų ir, aišku, jaunas ten primas tai visokių nesąmonių, tai kai dabar pagalvoju, kai kurie dalykai tikrai buvo jokingi, bet šansą tikrai turėjau ir, aišku, buvo gera patirtis, stiprus klubas ir laimėto Eurolygą 2 kartus, taip kad buvo. Dabar, aišku, tai žiūri kitaip, negu kai žiūrėjai, kai buvo 23, bet tai buvo tikrai skirtiniai metai. Kas buvo sunkiausia pradėti legionieriaus kelią iškart iššokus į tokį aukštą lygį? Sunkiausia gal buvo tiesiog, kad tas visas gyvenimas pasikeitė visiškai realiai mano visą karjerą. Žaidžiau Sakaluose, žaidžiau ryte ir aš buvau realiai gyvenau namie. Ta prasme, buvau Vilniuje, savo mieste, man niekur nereikėjo važiuoti, aš net nebuvau, negyvenau net kitą mieste, Lietuvoje, sakykim, LKL nežaidžiau kitą mieste. Tai galbūt tas kažkiek buvo, aišku, tu esi vienas, išvažiuoji į kitą šalį, lietuvių daugiau nebuvo, tai bet tame problemus, nemanau, kad tuo metu man buvo daug problemų dėl to, kai dabar atsimenu, tai bet sunkiausia buvo tas, kad išvažiuoju iš Lietuvos, žinai, kad grįžti tik už 9 mėnesių ir aš už 10, tai tas buvo sunkiausia. Kalba dažnai žmonės, kad atvažiuoja legionierius, tarkim, kad ir tą pačią Lietuvą, ar lietuvis išvažiuoja į užsienį. Yra tiesos tose kalbose, kad reikia laiko prisitaikyti, ar tau taip nėra buvę? Kaip čia pažiūrėsi, manau, kad kiekvienam labai skirtingai tas yra, kas yra prisitaikyti. Vienam yra svarbu gera lova, kitam yra geras maistas, kitam duok salę ir jisai bus laimingas. Tai čia yra labai individualus dalykas, manau. Ir man, sakykim, Graikijoje buvo turbūt, kad ir kaip būtų keista, gal turbūt greičiausiai aš atbėdavausi, nes buvo geras oras, geras maistas, buvo tikrai gera kompanija ir kaip aš dabar prisimenu ir palyginu visus užsienį, kuriuos sužaidės, ta prasme, jų tautybės, tai Graikai buvo tikrai vieni iš draugiškiausių ir šilčiausių žmonių, taip kad man ta adaptacija tikrai nebuvo sunki. Turbūt ryškiausia figūra, ryškiausia žvaigždė jauteis Graikijoje turbūt. Jo, Graikijoje tikrai yra išskirtinis dėmesys, ten yra miestas padalintas į 2 dalis, restoranai tie patys ir, sakykime, visur kur eini, visur tave atpažįsta, jeigu fanas, tai paspaus ranką, jeigu ne fanas kažką sumurmės, malaką ar dar kažką, tai ten yra, pas jos nėra, kad ten kažkas serga už kažką, ar kita yra arba Panathinaikos, arba Olympiakos, ta prasme, ypač kai aš gyvenu prie jūros, tai tam buvo, aišku, daugiau Olympiakos, o kai nuvažiuoju į centrą, ten, sakykime, būdavo shopping mallai, tai ten daugiau Panathinaikos pusėje, tai tikrai būdavo kreivesnių žvilgsnių pasitaikydavo. Toks prisiminimui klausimas, 2008 tapai Europos jaunimo vicečempionu. Kokias emocijas iš to turnyro atsimeni? Ar atsimeni iš vis tą? Jo, puikiai atsimenu. Čia iš Rygos, ne, turbūt? Jo, Rygoje 2008 buvo. Tai atsimenu, kad buvom labai laimingi po pusfinalio, nes aplošėm Ispanus ir paskui tiesiog, manau, kad pritruko jėgų ir buvo tikrai žiauriai gaila po finalo. Tiesiog serbai buvo fiziškesni, po krepšių tiesiog mūsų uždominavo ir laimėjo. Tai kas buvo realiai, gal kažkiek ir logiška, bet vis tiek buvo pikta, kad turėjom šansą ir, sakykime, nepasinaudojom, bet iš kitos pusės iš to čempionato tikrai buvo irgi puikiai hebra, geras treneris, leido tikrai žaist laisvai. Tai iš to čempionato prisiminti tik patys geriausiai.